O kodėl tu stojai į grafiką, iškart norėjai? Aš norėjau tapybą, mokykloje manęs nepriėmė ir likimas pasisuko šitai, tai įdomu, kas čia būtų išėję. Nu, grafika reabilituojasi, šiaip tai buvo, kaip Ryčka sako, grafika ne menas. Baisiau, mandras. Ir tu visą laiką kažkaip susijęs su Kaunu, ar Kaune ir gimęs? Taip. Esi tikras kaunietis. Tikras kaunietis, senelė. Va šitas namukas čia vokiečių karininko akvarėlė yra, kur buvo kvartiruotas pas senelį. Čia gal senelį? Čia jo pulko draugas. Tada karininkai mokėjo tokias akvarėlės daryti. Dabar karininkai nebūt moko daryti akvarėlę. Taip. Čia šiaip litografijos iš kitų ciklų dar yra kitų. Kokias visą laiką tu mėgsti tokias technikas, kur labai stipriai piešinys dominuoja, ne? Piešinys yra esmė piešinys. Ir dabar, reiškia, mes piešinys Europoje žlunga kažkodėl, tendencijos. Ir aš įtariu, kad piešinį stengiamasi sunaikinti, nes nesugendėvę sukempėjęs senis, reiškia, ir naujos technologijos ir technikos, bet piešinys nustumimas, nes jaučiu, kad galbūt jis yra pavojingas tiem žmonėm, kurie viščiukus į nosį susikiša, reiškia, ten apsipila su kakom visokiom. Tai man tas nelabai sutinku su tom tendencijom. Šia man taip jie su pieštukomis. Ant antros pusės. Piešinys to visą laiką pagrindinė išraiškos priemonė. Tai va, kviečiu į personaliai gal nesugebėsiu, bet spalio mėnesį lapkričio kairį dešinį turi būti piešinių paroda. Tai prašom apsilankyti. Sakau, jeigu nesugebėsiu personaliai pakviesti, paroda bus. Čia Rimanto Šulskio yra. Jis pas mane dirbo monotipijas. Čia tas skulptorius, kuris nori. Tas nuostabus skulptorius, kuris nori jo parodą padaryti dabar. Ir Vilniuje, bet kažkaip Liutkus, nu, taip vilkina atsakė. Nežinau, kodėl. Čia visą kūdą dabar, nu. Tai Šulskis pas tavo spaudė, nu? Taip. Kas to Kaune taip svarbu, kad tu būtumai norėjai likti Kaune? Aš nenorėjau, Jurkūnas, man buvo tas pats. Jurkūnas sako, tu iš Kauno, tai važiuokite Kauno savo. Tai aš ir atvažiavau, sėdžiu čia. Man čia gerai. Labai. Va, čia yra monotipijos dar, čia yra Armenija ciklas toksai. Tiesa, tas gana dramatiškas. Kodėl Armenija? Aš ten turėjau daug draugų, reiškia Armenijoje, kol čia neįvyko viskas ir užsidarė visos sienos. Ir kažkaip ta visa Armenijos istorija, tai labai imponuojanti, tai vis dėlto biblinė tauta, ne tiek daug jų išliko pasaulyje, gyvų. Vyriška tauta. O tu galvai su Martinaičiu Vertekūnų jaunystėje, ne? Taip. Su Šulskio. Viskas čia visokių yra. Irgi? Su Mykolo taip pat labai buvom šiltose santykiuose. Draugavom faktiškai, žinom, kad tai. Ir ta turbūt terpė irgi buvo svarbi, kad labai svarbi, tai buvo žmonės, kurie darė klimatą, kurie darė meną tikrai, nebuvo kompromisiniai jokie, nebuvo jokie ten šitie, kur komerciniai žmonės nebuvo jie. Čia, kaip žinai, kvartetas padarė mums gražią dovaną, ar ne tada, Švalenberge, tai jau ten padaryti šitie darbai. Čia yra siena, Grenze. Visi, šitaip.
Čia yra lino graviūros, kur vadinasi ciklas tą pačią naktį. Čia ta naktis, kur jie tėlė bokšto. Nu, aš tik sakau, reminiscencijos, bet vienu žodžiu, čia tos sunkios dienos. Tai va šitai po du reikia rodyti, kaip kinė. Čia visas ciklas, čia stačias. И там Паулю. Сейчас тот ситуация. Дом история. Сейчас в 11 Динбель-Ориент. Из Гражу и Риту. Ты висад меня приимдал и парадас, но французы еще карты сказал бы ачу, но мы не знаем, что повезло. И суглам-жита токи ацинте вена висай. Кодел? Ну, мати, там был коммунистуантис, токи речки и... Ir ten buvo rusai dalyvavo, tai visi dabar bijo baisiausiai, nes nafta, gazas, aiškia. Tai jau toks titlas yra. Čia dygiai pravo. Čia Ivanas Rustusis užmuša savo sūnų. Čia keltas mano tip jau paskutinių metų, kad įspūdį susidaryti. Čia bėgantis žmogus. Čia yra valsas. Labai gera technika, jinai tokia švyti iš vidaus mano tipė. Nes aš žinau, kad jis dar labai daug turi. Tai taip, yra viską. Tokie. Matot, šuo. Ir ištikimybės ir nusižeminimo simbolis. Tada buvo nusižeminimo epocha ir padlaižiavimo. Tai čia toks ciklas yra. O tu jas rodai taip pat? Seniai buvo demonstruota, tačiau su parodom organizacija sunki labai didelė yra. Reikia lėšų daug, taip kad aš ir dabar susilaikiau parodą padaryti, gal kitais metais padarysiu didelę parodą Akademijos galerijoje.